Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime lapkričio mėnesio prognozę, bet prieš pradedant noriu priminti, kad prieš lankantis elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com visada nukeliaukite į Paulinos Oti YouTube kanalo įrašų skiltį, ten jūs rasite pačią šviežiausią informaciją, būtent viskas, kas susijęs su elektroninė parduotuvė. Galbūt yra kažkokie tai ypatingi pasiūlymai, sumažintos kainos ar kažkokie tais nuolaidų kodai, kuriais galite pasinaudoti parduotuvėje. Tai kaip tik šiuo metu iki lapkričio vidurio mes vis dar švenčiame Paulinos Oti YouTube kanalo 2 metų gimtadienį ir ta proga yra jums sukurti 5 nuolaidų kodai, kuriais galite pasinaudoti elektroninėje parduotuvėje. Taipogi primenu, kad visą lapkričio mėnesį mus veiks retrogradinis Merkurijus. Daugiau informacijos galite paklausyti sugrįžus į spalio mėnesio prognozę. Ką norėčiau akcentuoti, kai Merkurijus keliauja atgal, tai nėra palankus metas kažkokioms tai naujoms pradžioms. Ir didžiausia problema yra tame, kad labai sunku yra pradėti kažką naujo per retrogradinį Merkurijų. Dažniausiai tai būna kova su vėjo malūnais. Na, o jeigu pavyksta pradėti, tai labai greitai tas projektas tampa nebeaktualus. Kažkam tai yra 1 metų klausimas, kažkam tai yra 2 metų klausimas, bet tai ne tas variantas, kai galima tikėtis tvirto fundamento, kuris bus ilgaamžis. Ir retrogradinis Merkurijus kiekvienais metais iš mūsų gyvenimo atima nuo 4,5 iki 6 mėnesių. Būtent tas laikotarpis, kada geriau yra ilsėtis, nieko naujo nesiimti. Bet mes juk negalime pusę metų tiesiog gulėti ir nieko nedaryti, taip? Dėl to labai svarbu yra žinoti tam tikras taisykles, į ką reikia atkreipti dėmesį, kad nenudegtumėt per kiekvieną retrogradinį Merkurijų. Ką daryti, kaip daryti, o ko geriau išvis nedaryti. Kokiems dalykams yra keliama raudona vėliava, o kokiems dalykams yra keliamos geltona arba žalia vėliavos. Tai jeigu norite sužinoti, kaip sušvelninti retrogradinio Merkurijaus poveikį, kaip apsaugoti ne tik save, bet ir visus artimuosius, rekomenduoju įsigyti 3 valandų paskaitų ciklą elektroninėje parduotuvėje apie retrogradinį Merkurijų ir tai yra labiau kaip podcast'o forma, taip nieko jums ten įsiminti nereikės, perklausysite ir viskas jums bus aišku. Ten jūs išgirsite labai daug realių pavyzdžių iš praktikos. Jeigu planuojate kažką pirkti, jeigu planuojate darytis operacijas ar grožio procedūras, jeigu planuojate pasirašyti naujus kontraktus, jeigu planuojate kažkokias tai keliones turėti, kaip reikia elgtis asmeniniuose santykiuose, ką daryti, jeigu tenka eiti į naują darbą per retrogradinį Merkurijų, visos šitos situacijos yra būtent išanalizuotos tame paskaitų cikle. Tai labai rekomenduoju įsigyti ir taipogi iki lapkričio vidurio, įsigijant šitą paskaitų ciklą, jūs galite jam panaudoti nuolaidos kodą ir sumažinti savo prekių krepšelio kainą. Na ir kaip visada, tiek mėnesio prognozes, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite labai išsamų detalų savo laikotarpio vaizdą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai esu dėkinga už jūsų įsitraukimą, be jūsų tokio aktyvumo šis kanalas taip ilgai tikrai negyvuotų, tai ačiū jums labai. Jeigu norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro po šio vaizdo įrašu, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Vandeniai – pagrindinis įvykis vandeniams lapkričio 1 savaitę. Vienas patarimas vandeniams apie jų lapkričio mėnesį, bei viena mėnulio žinutė vandeniams apie jų lapkritį. Vandeniai panašu, kad lapkričio mėnesį turėsite daug darbo ar daug pareigybių, kažkokių užduočių, net jeigu esate žmogus, kuriam dirbti nereikia, panašu, kad būsite vienas iš tų atsakingųjų, taip, kurie turi padaryti viską visiems
Tai labai svarbu, kad jūs nepervargtumėt, neišsektumėt, taip. Ir jūsų mėnesio patarimai, pradėkime nuo jų. Jūsų mėnulio žinutė: kiekvienas tavo žingsnis, sprendimas, veiksmas yra tavo pasirinkimas. Ar leidi savo rinktis? Tai vat panašu, kad jum reikės pasirinkti, taip, ar tai yra tikrai tos pareigos, užduotis, kurias jūs turėtumėt atlikti, ar tai yra kažkas, ko jum visiškai nepatinka daryti ir ką galite perleisti kitiems, taip, o galbūt prisėmėt daugiau negu jums reikėtų, ypatingai jeigu jausite, kad jau senka jūsų baterija, tai nepamirškite, kad jūs visada galite rinktis, ką daryti. Ir jūsų mėnesio patarimui taipogi iškrito lazdų ketvertas. Ketvertai pas mus apskritai yra tam tikro komforto kortos, bet ne tik komforto, o ir tam tikros ramybės pauzės. Tai vat labai svarbu lapkričio mėnesį tikrai neprisijimti daugiau darbų, o bent jau, sakykime, atrasti laiko, jeigu neatsisakyti tam tikrų darbų, tai bent jau pasidaryti tam tikrą pauzę ir atgauti jėgas. Lazdų ketvertas pas mus yra būsto korta, ypatingai kai šita korta iškrenta, yra puiku daugiau laiko praleisti namuose, galbūt pasimti kažkokias tai atostogas, taip. Pabūti savo saugioje, ramioje aplinkoje. Taipogi tai yra švenčių korta ir ypatingai visų šeimyninių švenčių. Tai mėnesio tokia žinutė būtų, kad nepamirškite pailsėti, nepamirškite skirti laiko savo, nepamirškite, kad kartais reikia pauzės, ne visada reikia lėkti, bėgti su 100 darbų ant savo pečių, taip. Ir labai svarbu džiaugtis tuo, ką jūs jau turite. Visada atrodys per mažai, kad galima padaryti daugiau, bet tos pauzės, tas sveikimo momentas, jėgų atgavimo momentas taipogi yra labai svarbus tų aukštesnių tikslų siekime, taip. Mums reikia pauzės, kad mes galėtume po to spausti gazą. Tai turėkite omenyje būtent šitą dalyką lapkričio mėnesį. Dabar pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrito lazdų 10. Didžiulio kiekio atsakomybių korta arba didžiulio užimtumo korta. Galbūt darbe daug užduočių turėsite, galbūt prie tų užduočių prisidės ir namų kažkokios tai užduotis, atsakomybės, taip. Bet kokiu atveju, kai šita korta iškrenta, jinai sako, nemanykite, kad jūs esate vieninteliai, kurie gali taip nuostabiai atlikti šią užduotį. Dažnu atveju mes būtent dėl to prisiemame per didelį kiekį atsakomybių, nes manome, kad vaikai nesugebės patys pasigaminti savo valgyti, nes manome, kad kiti kolegos nesugebės tos užduoties padaryti taip nuostabiai, kaip mes ją darome. Ir va čia yra bėda, taip, mes prisiemam per daug ir po to labai išsenkam. Tai šiuo atveju nepamirškite, kad reikia kartais pasakyti darbdaviui, kad iki to termino aš niekaip nespėsiu, gal galime nukelti tam tikrus dalykus, kurios užduotis yra prioritetinės, kurios šiuo metu nėra prioritetinės, paprašyti, kad namiškiai padėtų namuose. Tai yra dalį darbų kažkam tais perduoti, taip, nusiimti nuo savo pečių. Ir taipogi jums iškrito lazdų 9. Lazdų 9 vėlgi korta, kuri rodo, kad jau yra nuobodu arba labai esate išsekę ir tik mąstote, kadagi šis etapas ar šita užduotis bus pabaigta. Bet kai šita korta iškrenta, jinai sako, nepasiduokite, kad ir kaip sunku bebūtų, o pirmąją savaitę gali būti įtempta ir sunku, pagrindinis dalykas yra nemesti kelio dėl takelio. Jūs turite tai pabaigti ir kai jūs pabaigsite, jūs labai džiaugsitės ir didžiuositės savimi, kad pagaliau tai pasibaigė, bet pabaikite tai iki galo, taip? Taipogi mes matome tam tikrą sieną. Tai gali būti, kad jūs pagaliau nuspręsite nubrėžti tam tikrą ribą ir pasakyti ne. Daugiau aš užduočių ar atsakomybių ant savo pečių neprisiimsiu. Ir taipogi tai gali būti situacija, kai jūs nuo kažko norite atsiriboti, atsiskirti būtent su ta siena. Taipogi būtent ta siena gali jums įsipildyti kaip keliavimas į kitą šalį, kai jūs turite kirsti kitos šalies sieną, taip?
Galbūt jūs būsite labai užimti prieš kelionę, taip, kad jūs planavote, krovėtės, dėliojotės, dar reikia tam tikrus darbus pasidaryti, pasibaigti, taip ir dėl to pas jūs tokia atmosfera pirmąją savaitę. Jeigu kelionių neturite, tai reiškia, kad jūs turėsite didelį užimtumą ir tiesiog reikia nuspręsti, kuriuos darbus jūs pasiemat, kuriuos nepasiemat, kažkam gali tekti ir nubrėžti tam tikras ribas, bet svarbiausia jau ką pasiemėt, tai nemeskite tų darbų. Galbūt sulėtinkit tempą, taip, bet pačias svarbiausias užduotis labai svarbu, kad jūs pabaigtumėte, taip, nenumestumėte. Na ir taipogi jums iškrenta monetų valetas, o monetų valetas gali reprezentuoti mūsų vaikus arba pagyvenusius tėvus senelius. Galbūt jums reikės prižiūrėti savo vaiką sergantį ar pablogėja jūsų tėvelių sveikata ir būtent dėl to tokia užimta pirmoji savaitė, taip, kadangi reikia ne tik darbe projektus daryti, taip, bet ir rūpintis savo namiškiais, kurie susirgo. Tai gali būti ir naujas projektas, kadangi tai yra vaikai ir pinigai, taip, tai yra kažkas naujo, šviežio, ko jūs dar pilnai nesuprantate, kaip daryti, ką daryti. Kai jūs dar esate tam tikrame mokinio vaidmenyje, taip, galbūt tai yra bandomasis laikotarpis ir jūs norite parodyti, kaip jūs viską nuostabiai galite padaryti. Taipogi tai gali būti papildomos pajamos, bet šitos pajamos yra mažos, vėlgi kaip vaiko pinigai, taip, kažkas tai mažo, naujo, galbūt tai yra pusės etato darbas, o galbūt jūs kažkaip tais tiesiog bandote papildomas valandas dirbti, kad užsidirbti bent šiek tiek papildomai daugiau, taip, ir dėl to pas jūs yra toksai užimtumas. Bet kokiu atveju jūs turite analizuoti visą mėnesį, ar tai jūs darote dėl savęs, ar šitos pareigybės jums yra privalomos ar neprivalomos, ar jums jos atneš naudos ar neatneš naudos. Taipogi monetų valetai gali reprezentuoti studijas, kad jūs mokotės kažką tai praktiškai, apčiuopiamai. Viskas, kas susijęs su finansinėmis pradžiomis. Ar jūs esate naujame darbe, ar jūs nusprendžiate, kad reikia pradėti taupyti, tuo pačiu ir daugiau dirbti, taip, ar jūs nusprendžiate investuoti dalį savo pinigų į tą savo verslą ar į savo sveikatą. Šiaip jums daug iškrito tokių mokslų kortų ir taipogi kortų, kurios reprezentuoja vaikus ir pagyvenusius tėvus senelius, taip, ir kelionių kortų jums iškrito. Tai bet kokiu atveju mėnesis bus aktyvus. Jums iškrito būtent monetų valetas pirmąją savaitę, antrąją savaitę, kortos, kurios gali rodyti mokslų studijas. Čia jums iškrito šventikas, vėlgi korta, kuri gali rodyti mokslų studijas. Kelionės jums gali rodyti lazdų devynetas, lazdų riteris, kardų šešetas ir atsiskyrėlis gali parodyti. Tai gana daug kelionių kortų. Tik labai svarbu, kad jūs visą mėnesį saugotumėte savo sveikatą, nes krūvis pas jūs panašu ypatingai mėnesio pradžioje bus didelis. Tuomet jūsų antroji savaitė. Antrąją savaitę jūs pradedat su kardų dešimtim, dar viena dešimtis. Bet jau kardų dešimtis gali rodyti suprastėjusią sveikatą, operacijas, galbūt keliausite kraujo tyrimus pasidaryti, viskas, kas susijęs su skausmu kūne arba būtent su metalu kūne. Tai būtent, kai mes turime operacijas, skalpelis, taip, ar leidžiamės kažkokius tai vaistus, ar daromės kraujo tyrimus, taip. Kitiems iš jūsų šita korta gali rodyti pabaigą, kad jūs pagaliau pabaigėt kažką, kas buvo daroma pirmąją savaitę ir buvo jau labai sunku ir galvojote, kada tai baigsis, bet antrąją savaitę pas jūs tie darbai gali pasibaigti. Ir kardų dešimtyje yra reprezentuojamas ir atvaizduojamas subadytas lavonas. Tai yra situacija, kurios jau nereikia gaivinti, ją reikia paleisti, taip, nes lavonų jūs neatgaivinsite. Tai galbūt kažkoksai tai projektas, kad ir koks jums ten po to jis buvo nuobodus, bet jūs prie jo prisirišote ir jums gali būti skaudu jį paleisti. Galbūt tai buvo kažkokie tais projektai su žmonėmis, kurie jau dings iš jūsų gyvenimo, taip, nes tai buvo paskutinis projektas kartu, daugiau projektų kartu jūs neturėsite ir jums kažkaip tais pasidaro liūdna, kad tas ryšys nutruks, taip. Įvairiausios tokios situacijos, kur galbūt reikia
paleisti tam tikras lokacijas, žmones, santykius, ryšius, taip. Ir gali būti skaudu, nes jums tiesiog tai kelia tam tikrą nostalgiją. Bet kokiu atveju šita korta sako, nesikabinkite į tai, kas turi pasibaigti jau ar natūraliai, taip, ar kažkieno kito iniciatyva pasibaigs, bet nesikabinkite į tai ir eikite tolyn. Jums taipogi iškrito lazdų riteris, o lazdų riteris yra labai ugningas riteris, kuris rodo, kad pagaliau situacija pajuda į priekį, taip. Tai panašu, kad su ta pabaiga kažkas pajudės į priekį ir lazdų riteris vėlgi gali rodyti keliones arba didžiulį fizinį aktyvumą, kai jūs judate, galbūt reikia daugiau laiko praleisti kelyje, daugiau vairuoti, daugiau viešajame transporte laiko praleisti, keliauti iš taško A į B, iš B į C, iš C į D. Arba tiesiog, kad pagaliau pas jūs užsidega vidinė ugnelė kažką tais daryti, imtis, veikti, rodyti iniciatyvą. Galbūt jūs pagaliau džiaugiatės, kad tas gyvenimo etapas, ta užduotis pasibaigė, taip, ir pas jūs atsiranda nauja energija naujiems projektams. Arba jūsų ta pabaiga susijusi su tam tikromis kelionėmis, naujomis pradžiomis, taip. Kažkas baigsis, kažkas prasidės, na ir taipogi jums iškrito atsiskyrėlis, o atsiskyrėlis yra būtent ta korta, kuri sako, kad reikia neskubėti, atsiskirti, pabūti vienumoje ir išanalizuoti, ko jūs iš tiesų norite. Vat būtent ta jūsų mėnulio žinutė, taip, kiekvienas jūsų žingsnis, sprendimas, veiksmas yra jūsų pasirinkimas, ar leidžiate savo rinktis. Tai va čia yra ta korta, kuri rodo, kad reikia atsiskirti ir paanalizuoti, kaip praėjo tas etapas, ko jūs norite toliau, kokių žingsnių reikia imtis, kad artėtumėt link tos savo svajonės, taip. Ir kai moteris šitą atsiskiria ir jinai galiausiai supranta savo troškimus tikruosius, įsižiebia šitas žibintas ir jisai būtent jai nušviečia kelią tamsoje, kur link jai reikia judėti tą kryptį. Atsiskyrėlis gali rodyti būtent laiką, kai jūs turite būti atsiskyrę. Jeigu jūsų sveikata pagal šią kortą suprastėja ir įvyksta perdegimas, tai gali būti, kad jums teks pabūti vienumoje, taip, lovoje pagulėti ar nukeliauti kažkur tais pasilsėti, kai jūs esate izoliuoti nuo įprasto savo rato, taip. Galbūt jūs keliaujate ilsėtis į kitą šalį. Tai tokiu atveju jums išsipildo būtent, kad jūs esate perdegę, bet tuo pačiu jūs atsiskiriate nuo kitų ir tuo pačiu jūs kažkur tai judate, kad atgauti savo jėgas, taip. Atsiskyrėlis būtent yra ta korta, kuris sako, kad nebūkite visada žmonių apsuptyje, jums reikia laiko atsiskirti ir pasikrauti savo bateriją. Atsiskyrėlis taipogi gali būti visos tokios situacijos, kur reikia ypatingai giliai analizuoti detalės. Ar tai vyksta kažkoksai tai auditas, ar tai yra kraujo tyrimo analizė, taip, kad ir kas čia bevyktų, kad tai vyktų sklandžiai, reikia atlikti gilią analizę. Paleisti tai, kas jau nebetarnauja jums, kas natūraliai išeina iš savo gyvenimo. Viską gerai išanalizuoti, kur link, ką norite daryti, stipriai pasiruošti ir tuomet jau galite veikti pilni tos naujos energijos, entuziazmo, judėti, daryti kažką. Šita korta yra nuostabi netgi iškrauti savo negatyves emocijas kažkokios tai fizinės veiklos pagalba. Taip, ar tai yra šokiai, ar tai yra vaikščiojimas, ar tai yra bėgiojimas, ar tai yra fizinė veikla sporto salėje, kad ir kas jums būtų malonu daryti. Tai panašu, kad kažko jūs galite atsisakyti antrąją savaitę. Galbūt tai bus jūsų pasirinkimas, tas kaip pagal mėnulio žinutę, taip, jūs suprantate, kad galbūt per daug darbų prisiėmėte, ar kad tai nėra jūsų atsakomybė ir jūs nusprendžiate, kad atėjo laikas kažką tais paleisti. Na ir tuomet trečioji savaitė, vėlgi jums iškrenta tas pats monetų valetas, kurį turėjote štai čia. Tai vėlgi gali būti kažkas susijęs su mokslais, su studijomis, arba su jūsų vaikais, arba pagyvenusiais tėvais seneliais, arba kažkokios tai papildomos pajamos, taip.
Bet puiku, kad tos pajamos galiausiai padidėja ir pereina į monetų devynetą. Monetų devynetas jau yra korta, kuri rodo geras pajamas, kai jūs jaučiatės saugiai, kai jūs galite palepinti save, kai nebereikia rinktis, sakykime, ar aš liksiu be maisto, ar be grožio kažkokių tais procedūrų ar prekių, taip, kai jūs galite ir pakankamai maisto įsigyti, ir kažkokių tais grožio prekių ar paslaugų palepinti save. Tai va šitoje kortoje mes matome moterį, kuri jau gali atsipalaiduoti ir džiaugtis, nes jaučia tą finansinį saugumą. Ir monetų devynetas ypatingai yra ta korta, kuri rodo asmeninį verslą ar kažkokias tai veiklas, kuriuose yra jūsų asmeniniai nuopelnai, ne šeimos nuopelnai, ne pinigai gauti iš šeimos narių, o būtent tai, ką jums pavyko užauginti, prisitaupyti, užsidirbti, taip. Ir jūs trečią savaitę galite džiaugtis tais pinigais ta pilnatvė. Galbūt jūs čia, pavyzdžiui, išeisite iš darbo ir jau čia jums, sakykime, sumoka viską, ką jie privalėjo jums sumokėti ir jūs tą savaitę jaučiatės pilnai finansiškai stabiliai ir galite palepinti save. Ir taipogi jums iškrito kardų šešetas. Vėlgi mes matome, kad žmogus plaukia į naujus horizontus, tai vėlgi yra kelionių korta, kažkam iš jūsų gali būti. Kitiems iš jūsų tai bus perėjimas į kitą lygį, perėjimas iš audros į ramybę, jūs pasirenkat gyti. Dažniausiai šitoje kortoje žmogus išeina nuo toksiškumo. Galbūt jūs emociškai paleisite senas nuoskaudas, arba tai bus fizinis išėjimas iš darbo, užblokavimas tam tikrų draugų, taip, ar šiaip žmonių, kurie buvo jums labai nemalonus, kurie buvo jūsų rate ilgą laiką, taip, ar pasitraukimas iš asmeninių santykių. Dažniausiai šitoje kortoje žmogus palieka tam tikrus žmonės, bet jeigu jūs nepaliksite, o nuspręsite ir toliau būti kartu, tai čia yra labai svarbu, kad jūs savo mintise paleistumėte tą nuoskaudą, kad jūs nebepyktumėte ant to žmogaus savo galvoje, taip, sakykime, jau tada turi būti toks mąstymas, kad kas buvo, tas pražuvo, visi mes darom klaidų, aš jam atleidžiu, aš daugiau tam žmogui nieko nebepriminsiu, taip, gal ir aš kažkur kažkada paslydau, na, va jau tada turi būti toksai mąstymas. Kitu atveju reikia iš tos situacijos išeiti. Ir taipogi šita korta gali rodyti gijimą, taip, jeigu mes čia turėjome įtampą didžiulę ir čia jau jinai galėjo pasireikšti sveikatos problemomis, tai trečiąją savaitę pas jūs jau gali prasidėti gijimo fazė, kai jūs pradedat sveikti ir jūsų ir finansinė situacija pagerėja galbūt, nes galite jau pagaliau dirbti, taip, ir jūs kažko tais mokotės. Ir jaučiate, kad pagaliau iš audros keliaujate į tam tikrą ramybę, taip. Tai va trečioji savaitė pas jūs bus arba maloni kelionė, arba jūs nuspręsite su kažkuo tais atsisveikinti, arba bent jau savo galvoje paleisite tai, ką ilgą laiką laikėte, tas negatyves kažkokias emocijas ir dėl to paleidimo jūsų ir visiškai energetika keičiasi. Taip atrodo, kad ir su pinigais viskas gerai ir lengviau užsidirbti ir nėra čia ko pergyventi, tai kartais ko mums reikia, tai yra emocinis paleidimas. Taipogi netgi čia gali būti kažkas susiję su vaikais ir išėjimu, kelionėmis. Galbūt jūsų vaikai iškeliauja kažkur tai kažkokią kelionę, arba jūs keliaujate aplankyti savo vaikus, taip. O galbūt jau nebereikia rūpintis vaikais ar pagyvenusiais tėvais seneliais trečią savaitę ir jūs pagaliau jaučiate, kad galite skirti laiko savo pomėgiams, taip atgauti jėgas, palepinti save. Na ir paskutinioji savaitė. Jums iškrito tokios labai įdomios kortos ir scenarijai čia gali būti labai įvairūs. Galbūt tai bus kažkas susijęs su mokslais, su šeima, su būstu. Kažkam tai gali būti vėlgi pasiaukojimas dėl šeimos gerovės, dėl vaiko gerovės. Kažkam tai gali būti tam tikros pauzės korta, kai bus mažai veiksmo ir reikės daugiau pažvelgti į save, ieškoti prasmės ne materialiame pasaulyje, o būtent į pirmą planą padėti visus emocinius dalykus, dvasingumą ir šeimyninius santykius, tam tikrą saugumą.
Nes pirmoji korta, kuri jums iškrito, yra šventikas, didysis arkanas. Kokie raktiniai žodžiai ją reprezentuotų, tai yra išmintis, moralė, religingumas, mokslai, įtakingas žmogus, kurio vertėtų klausyti, tradicijos. Lazdų ketvertas, ta pati korta kaip ir mėnesio patarimų jums iškrito, stabilumas, fundamentas, bendruomenė, šeimos šventės, būsto reikalai, saugumo jausmas ir pakabintasis. Pauzės korta, paleidimo korta, kai atsiranda pasitikėjimas procesu, požiūrio pasikeitimas, taip, kai mes žiūrime į situaciją kitų kampų, pasiaukojimas dėl kitų, tokios labai ramios kortos. Panašu, kad ir kas čia bebūtų, paskutinėje savaitę pas jūs jau atkeliauja tam tikra ramybė, taip, bent jau įvykių turėtų būti mažiau. Šita korta yra pauzės korta. Šitoje kortoje mes matome moterį žemyn galvą, šitoje pozicijoje vėlgi jinai judėti negali, taip, kol jinai neatsistos į šią poziciją, jinai nepajudės. Tai vėlgi tokios ramybės poilsio kortos. Taip, šventikas yra vėlgi labai rami korta susijusi su dvasingumu, tai yra, kai mes ieškome atsakymų savo viduje arba kažkokiuose tai šventuose raštuose ar išmintingų žmonių pokalbiuose. Daugiau skaitome, tyrinėjame, keliaujame mokytis kažkur tais, taip, ar randame tam tikrą mentorių, netgi tai gali būti jūsų šeimos narys, kuris bus išmintingas, kuris duos labai gerą patarimą, vietoj ir laiku, taip. Visos trys kortos taipogi gali rodyti šeimos pagausėjimą. Mes čia turime religiją, čia turime šeimą, fundamentą, šeimyninės šventes ir čia mes turime kažką, kas vyksta fiksuotą laiko tarpą. Pavyzdžiui, jeigu studijos, bakalauras, ten ar 4 metai, ar 3 metai, taip, magistras 2 metai. Jeigu nėštumas, tai 9 mėnesiai, tai visos 3 kortos kartu kažkam gali rodyti šeimos pagausėjimą. Kitiems iš jūsų tai gali būti labai rami savaitė, būtent kai jūs čia pasirinkote išeiti nuo to toksiškumo, gyti, tai paskutinėje savaitėje jūs galite praleisti namuose, tame savo būste, žiūrėti į visą situaciją visiškai kitų kampų, bandyti rasti žmonių, kurie jūs įkvėps ir nukreips teisinga linkme, arba tiesiog mokytis kažką tais naujo, taip. Kitiems iš jūsų tai gali būti vestuvės. Galbūt jūs spręsite kažkokius tai, pavyzdžiui, vaiko mokyklos, universiteto reikalus, nes mes čia turime šeimos narius, čia mes turime būtent universitetus, apskritai visas institucijas, kurios mums turi įtaką, nes šventikas yra būtent tas žmogus, kuris turi raktą ir tik nuo jo priklauso, jūs gausite tą leidimą, tą raktą ar ne, taip. Pavyzdžiui, gali būti, kad vyksta jūsų projektinio darbo gynimas, taip, ir tik nuo šventiko priklauso, ar jūs gausite gerą pažymį ar ne. Arba, pavyzdžiui, jums suteiks paskolą ar nesuteiks. Ar jūsų vaiką priims į tą mokymosi įstaigą, ar į darželį, ar į mokyklą, ar į universitetą, ar nepriims, taip. Paskutinėje savaitę reikalai gali stoti, būtent susistabdyti. Jūs norite to ar nenorite. Tai labai svarbu yra išbūti toje pauzėje, pažiūrėti į situaciją visai kitų kampų. Galbūt jūs kažko nematote, taip, galbūt jūs neteisingai visą tą laiką traktavote tą savo gyvenimišką situaciją. Galbūt atsiras žmogus, kuris jums visiškai kitokį požiūrio kampą pasakys, taip, ir jums viskas apsivers aukštyn kojomis. Pakabintasis yra, kaip ir sakiau, tas žmogus, kuris pasiaukoja. Jisai gali pasiaukoti dėl savo studijų, taip, kai yra atsisakoma laisvo laiko, mėgstamų veiklų, vien dėl to, kad įgytume tam tikrą laipsnį, taip, arba atsisakoma savo laisvo laiko ir poilsio, kad padėti karščiuojančiam šeimos nariui, pavyzdžiui. Tai paskutinėje savaitė gali būti kažkokios situacijos būtent susijusios su šeimos nariais,
su šeimos šventėmis. Kažkokios tai veiklos gali susistabdyti ir jūs turite tai priimti ramiai, paleisti būtent tą kontrolę, taip, ir tiesiog pasidžiaugti tuo, ką jūs jau turite, būtent kaip jums ir iškrito ir mėnesio patarimą. Tai panašu, kad jūs daug ką apsvarstysite antrąją savaitę su atsiskyrėlio korta, ketvirtąją savaitę su šventiko ir pakabintojo korta, taip. Antrąją savaitę matomas paleidimas, trečią savaitę matomas paleidimas, ateinate į tam tikrą ramybės būseną, taip, iš labai chaotiškos mėnesio pradžioje į labai ramią mėnesio pabaigoje. Na ir dar kartą priminimų jūsų mėnesio žinutės. Kiekvienas tavo žingsnis, sprendimas, veiksmas yra tavo pasirinkimas. Ar leidi savo rinktis? Nepamirškite, kad jūs turite galimybę rinktis. Ar jūs norite daug dirbti, ar jūs norite mažai dirbti, kokias atsakomybės jūs norite prisimti ant savo pečių, taip. Na ir taipogi lazdų ketvertas, kartais reikalinga pauzė, energijos atsistatymas, jėgų atgavimas, baterijos krovimas, buvimas namuose, komforte, džiaugimasis tuo, ką jūs jau turite ir to būtent šventimas su savo artimais mylimais žmonėmis. Tai iš didžiulio chaoso jūs pereinate į šitą ramybę, saugumą ir tiesiog džiaugimasi tuo, ką jūs jau turite. Tai nereiškia, kad nereikia judėti į priekį, bet šiuo atveju būtent kortos rodo, kad jūs jausite tą retrogradinį Merkurijų, kad galite pabaigti tam tikrus projektus, bet geriau nepradėti nieko naujo. Tai yra būtent puikus mėnuo sveikatos gerinimui, jėgų atgavimui, giliai analizei ir būtent džiaugimuisi dėl to, ką jūs jau turite. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės lapkričio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Na ir taipogi nepraleiskite progos pasinaudoti nuolaidos kodais elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na o mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.